Ne, tiesiog susikaupiau ir, nu, kadangi man nesisekė pirmam, antram kelny, gal reikia susikaupti, nes nu, kaip negaliu pavesti komandos, ta prasme, ar aš pradedu, ar nepradedu, nesvarbu, starto penkite ar ne, man reikia visą laiką, kai esu aikštelėje, geriausia, tai kad turėjau susikaupti, per save persiversti. Petronytė puikiai iškiša kamuolį Nacickaitė ir balų verta Lietuvos moterų. Nacickaitė. Kauskaitė puikiai pamato Kamilę Nacickaitę pastaroji, atsidūrusi galbūt ir ne. They do score, tied out Sweden. Žaidynės, o olimpinės žaidynės skirtingai negu vyrų rinktinė. Atvarka savo nuodėmę su polime perimdama kamulį. Kamilė Nacickaitė, jos rinkti taškai ir... Linkevičinė. Nacickaitė. Metai iš toli ir po tai, kad Kamilė Nacickaitė, jos sąskaitoje jau 20 taškų.